found a campsite. Look those gazes. And we found a game of some sort. Cool. Everybody smokes. No. Everybody drinks. Aš manau, aš ant jo nesubuosiu jum jau. Manau, leisiu jum natūraliai grūt. Va. Konstrukcija maždaug tokia. Tvirtai atrodo. Viskas gan tvirta. Kai nekrūtink saugumo elemento. Nu, tai blėt. Eik, čia vietiniai kasdien vaikšto, girti, bliam. Laikalas irgi labai jau tipuotis.